puikūs pralaimėjimai. Sveiki žinių radijo klausytojai, prie mikrofono esu aš, Gintaras Gimžauskas, laidos puikus pralaimėjimai vedėjas. Kiekvieną savaitę į studiją pasikviečiu kokį nors įdomų ir drąsų žmogų, su kuriuo kalbamės apie jo nesėkmes ir ši laida neišimtis. Noriu priminti, kad šio pašnekesio galite klausytis ne tik radio bangomis, bet ir jį girdėti bei stebėti žinių radio interneto svetainėje žiniuradijas.lt arba pasinaudoja išmaniesiems telefonams skirta žinių radio programėle. Va, o dabar galiu pristatyti šios laidos svečią. Tai buvęs tinklininkas, taip? Tinklininkas, taip, esamas, dar judesiai išlikę. Daug laiko startuolių pasaulyje praleidęs ir šaknis jame įleidęs žmogus, atsakingas už vieno garsiausių pastarojo metų Europos fintech startuolių verslo plėtrą. Teisingai? Taip, visiškai. Žodžio kišenėje neieškantis ir gero humoro jausmą turintis Andrius Bičeika. Labas, Andriu. Labas, Gintarai. Visų pirma, apie tą tinklinį. Kaip ten buvo? Tu buvai pusiau profesionalus ir... Aš buvau pusiau profesionalus, jo, gal iš tikrųjų galima ir tinklinį įrišti tą puikius pralaimėjimus, nors visą laiką norėdavosi laimėt tinklinį ir mes laimėjom ne vieną su klase, laimėjom netgi su mokykla, tai yra Šiaulių Ragainės vidurinė, laimėjom Lietuvos čempionatą savo laiku, jau dabar atrodo kaip prieš šimtus metų. Tai buvau profesionalus, mane mama vedė į visas sporto šakas, aš neturėjau to ūgio 6-7 metų būdamas, kaip vat, dabar mano sūnus jau turbūt mane būtų praaugęs, kai aš buvau 6 metų, jis dabar jau 3 metų būdamas turbūt yra aukštesnis, negu aš buvau 6 metų. Aš jau sprendžiu, ką daryti su juo, kaip jis man gali tos pinigus uždirbti senatai. Pensijos garantas. Jo, nu reikia įdarbinti kažkaip, monetizuoti, kaip sako startuoliai. Tai krepšinį pradėjau, kažkaip tas lankas labai aukštai man atrodė, nelabai man ten kažkas patiko, bet tada, kas atsitiko, ėjo treneris pro visas klases, buvo man 8 metai, ir tinklinis, ir tada, kaip dabar atsimenu, ir čia vėl parodo tą tokį nutekėjimą, pirma treniruotė buvo 120 vaikų, mūsų mokinių, 120, šios mokyklos realiai. Antroje treniruotė turbūt 60, trečioje 30 ir realiai pasiliko tas 20-15, su kurio mes ir kokį gerus, man atrodo, 8 ar 9 metus, iki kol ir už rinktinę teko pažaisti, būdant čia Lietuvos jaunių turbūt. Čia 15 metų ten jauniai jaunučiai. Bet kas atsitiko, tada 16 metų suėjo, aš keičiau mokyklą, nes iš pagrindinės reikėjo baigti tą paskutinės 11-12 klasę. Ir kažkaip aš pagalvojau, kad taip žiūrint iš perspektyvos, turbūt aš duonos iš tinklinio nevalgysiu. Uh-huh. Va toks buvo toks labai racionalus tuo metu sprendimas. Ir aš bet jau tuo laiku apie racionalius sprendimus pradėjau galvoti. Jo, pradėjau galvoti ir galvojau, aš vis tiek duonos turbūt nevalgysiu, ką aš tą savo laiką, žinai, kvoju, man bent tinklinis šiaip patinka ir dabar pažaidžiu. Ir kažkaip taip racionaliai, aišku, treneriai buvo šokas, tai dabar esant progai, treneriai nieko asmeniško, bet pirmas buvo toks ne tik, kad pralaimėjimas, bet iš tikrųjų gal tokia racionali ar toks, žinai, sprendimas, kur iš tikrųjų tu supranti, kad viskas tvarkoja, kaip ir tau tave veža, bet, žinai, eiti tolyną, arba tu tada tampi visišku profu ir tada iš to profesionalumo lieka darbas, taip. Nebe tas toks džiazas, arba ne. Tai. Ir tokie visokie pasikeitimai tavo gyvenime vis kažkaip tarsi atsikartodavo cikliškai, beveik beje. Taip. Tiem, kas nežino, tu iš Šiaulių kilęs, ar ne? Iš Šiaulių, taip. Ir tai irgi tam tikrą tokį, kaip čia, backgroundą diktuoja. Aš nežinau, Gintarai, kažkokių stereotipų bandysi atrasti, bet backgroundas
Šiaulių, jisai, aš nežinau, kaip lyginant su kitais miestais. Aš niekaip nelyginu, aš tiesiog leidžiu papasakot, koks tai buvo poteris tuo metu, kada perinama nuo sporto, labiau prie mokslo, ar ne, keičiasi matyti vis tiek draugai, gal aplinka ir tikslai. Keičiasi, bet, žinai, tu į tuos draugus nepasineši labai, žinai, tu vis tiek seki savo tikslą, aš ir stojau į fiziką Vilniuje, ne Šiauliuose. Tai tas etapas, jis toks yra, jis nėra kažko tai, kažko ypatingas. Aš galėčiau gal pasakyti, kad vis tiek tas auklėjimas ir ta nu, vaikystės apskritai periodas yra nežmoniškai svarbus. Savarankiškumo tas įgavimas, nes mes visi turim savo istorijų, kaip mes augom. Vieni su visais tėvais, vieni su dalim tėvų, kiti be tėvų, bet tam tikri momentai. Mano gyvenime irgi savarankiškumas ir stovėjimas už save, ir ėjimas, ir pasiekimas kažko realiai, ir čia jeigu galim paliesti tą temą, kad realiai mano gyvenime daug ką sukūrė mano senelis, nes aš užaugau vien tik su mama, bet šalia buvo tėva atstojo senelis, kuris Šiaulių Tauro televizoriuose išdirbo 65 metus. Oho. Jis išėjo į pensiją tik tai prieš, dabar jam 84 metai, išėjo į pensiją tik prieš 6 metus, man atrodo. Oho. Nuo 15 iki realiai 80 metų dirbo Šiaulių Tauro televizijoje, toj pačioj specialybėj, šalkalvio specialybėj. Net nepakeitė specialybės. Tai aš žiūriu senelį, iš dalies žaviuosi, bet iš kitos dalies galvoju, ką man reikia, kaip man reikia susistatyti gyvenimą ir požiūrį ir tą ambicijas ir taip toliau, kad iš tikrųjų taip nepasikartoto. Žinai, tai man senelis buvo tas toks, kaip anglai sako, learningas, ne? Pamoka, ir aš visą laiką per tą prizmę galvodamas ar keisdamas savo darbus ar žengdamas į priekį visą laiką prisimenu senelį, ne iš blogosios pusės, bet kaip tokia pamoka, žinai, kad realiai tu turi, ir to labiau, kad šiuolaikinis pasaulis keičiasi, tūkstantmečio vaikai, o dabar dar ateina Z karta, vadinama, kur tik įeina į darbo rinką, tai ten bus... Berods praeitą savaitę tavo straipsnis buvo publikuotas tą temą, ir ten tu minėjai apie Z kartos tos įpročius, beje, tu dalį tų įpročių pats esi perėmęs. Aš labai norėčiau daugiau perimti. Darbų keitimas ne kas ten, nežinau, metus, o kas kelis mėnesius, kas kelias gal net dienas, pas tave istorijoje irgi yra toks atvejis, kada tu darots kiek, 9 dienas? 9 dienas, jau, čia mano rekordas. Ar tau atrodo, kad senelio pavyzdys, tas lojalumas, atsidavimas darbui, aš nežinau, jisai skundėsi, nesiskundė, kad sunku, ten nesunku darbę? Žinau, visiškai nesiskundė. Tai yra tam tikras kontrastas, palyginus su tuo, kas dabar vyksta ir galbūt netgi toj pačioj startuolio sistemoje dažnai būna, turbūt galima išgirsti, kad ai, tas negerai, tas blogai. Kaip tas kontrastas, kaip jį galima paaiškinti ir kur yra ta, na, sakykime, teisybė ir sektinas pavyzdys, ar geriau lojalumą išlaikyti iki galo, ar geriau tada... greičiau atrasti savo nepatinkančius dalykus ir mesti juos. Mano teorija yra tokia. Geriau kas metus, 10 metų kas metus keisti, kol tu atrasi. Keisti darbus, keisti, jo, ten, hobius, aš ir hobių praėjęs nemažai. Iš tikrųjų, nu, kodėl nepabandžius, tarkim, kulinarinio hobio? Nu, žinai, kodėl nepabandžiu, gal iš tikrųjų tave užkabins ir aš manau, kad nu, galima tą išvysti ten ir iki atidarymo net restorano, jeigu tave užkabina, arba bėgiojimo, arba fotografijos, arba dar kažkokio, žinai, tai tas netrukdo, dabar negi aš save varžysiu, kad aš negaliu kažkokio hobio pradėti, ne? Kas liečia darbus, tai mano ir mane privertė susimastyti apie tai vienu metu tarp startuolių, pirmų startuolių, kuriuos keičiau, na, galvoju, nu, reikia pasitikrinti toj korporaciniai rinkoje kokia situacija. Ir šnekėjau su vienu galvų medžiotojo patyrusiu ir žiūri mano tą CV, nu, gyvenimo prašymą ir sako, žinai,
nu jau šiek tiek blogas įprotis darosi tos darbus keis pastaruoju metu. Aha, kaip tave, paaiškinsi? Kas, jo, ir sako, nes šiandien nelabai, žinok, patiks darbdaviam tokie dalykai. Sakau, jie labiau mėgsta, visai kitaip atrodytų, jeigu būtų specialistas, išdirbęs, tarkim, buhalteris, išdirbęs 10-15 metų vienoje pozicijoje, vienoje kompanijoje, tada jau žinai maždaug, kokio galima tikėtis. Ir man tai buvo labai didelis šokas sistemai. Ne tai, kad aš dabar paėmiau ir patikėjau ir galvojau, o, viskas, žlugo mano gyvenimas profesinis. Nu, ką aš dabar neatstatysiu tų dalykų. Bet aš galvojau, ne, pasižiūrėkim visai iš kitos pusės ir iš tikrųjų sekantis ten 3 ar 4 startuoliai man leido atpažinti tą trendą, kurio aš tikrai vadovaujuosi ir kurio nebijau dalintis su visais. Tai yra geriau 10 pakeitimų kas metus darbo, bet galiausiai atradimo ten, kur tau viskas sutampa ir bangos, ir vadovas, ir darbas, ir ambicijos, ir viskas koreliuoja labai smagiai, negu išbuvimas vienam darbe 10 metų, bet jau po pusmečio supratimas, ach, turbūt ne man tas darbas, nu bet ką dabar aš čia blaškysiuosi, jo, reikia išbūt, reikia tą padaryti. Tai... Gerai, žiūrėk, o... Kaip tau atrodo, ar tai nėra toks tam tikras sėkmės dalykas, juk tu gali ten 10-20 metų blaškytis, ieškoti kas metus kažko, bet taip ir vat neatsiras ta chemija kažkokia, tai ir tada liksi prie tokios, kaip čia, suskilusios geldos. Ne, suskilusios geldos. Galima labai iš tikrųjų tavo visą šitą teoriją pailiustruoti turbūt ir tavo, pavyzdžiui, su studijomis, kas buvo susiję. Tu po mokyklos stoji į fiziką. Taip. Ten 2 metus pasimokėjai ir metėjai, ar ne, tas studijas. Tada įstoji į ekonomiką berods. Taip. Porą metų metėjai. Ir tuo metu, kai daug bendramžių jau darėsi nuotraukas su tėvais, diplomus rodė ir ten selfius, nežinau, tais laikais selfiai buvo. Nebuvo. Žodžiu, džiaugiasi pasiekimais. Taip, pasiekimais. Tu buvai tokioj situacijai, kur tarsi neturėjai kuo pasidžiaugti ir gal net ne visai žinojai, kur tu nori eiti. Aš žinojau, kad realiai man mokslas yra viena. Ir aš tą supratau jau būdamas mokykloje. Tai yra, pavyzdžiui, mokyklos laikais, tai yra šioks toks disciplinos auginimas, daug dieve, jeigu geri mokytojai, kad ir kūrybiškumo užkabinimas. Universitetas tai yra dar labiau, tai yra, tarkim, jeigu reikia priduoti darbą kažkokį kursinį ar egzaminą ar taip toliau, tai yra labai koreliuoja su įprastu darbu, ar tai startuoliuose ar korporacijose, kur yra deadline, reikia priduoti projektą, reikia priduoti tą, ką tu ten išmoksi realiai viduj, nu, svarbu iki tam tikro lygio, žinai. Tai mano atveju irgi, studijuojant fiziką, mes domėjomės fiziką ir užklasiniai už veikloj su draugais, ir mes skaitėm knygas ir ten ir taip toliau. Labai labai domėjomės, tik tai atėjus tokiam dėstytojui, kuris atsiverčia 71 metų vadovėlį apie astronomiją ir pradeda sakyti, kad vaikai, žiūrėkit, dabar gali būt, kad ten bus, yra tokie dalykai kaip juodosios skylės ir ten, o mes jau tuo metu Stepheno Hawkingą skaitėm apie juodąsias skylės, tas teorijas, ir kažkaip vidu, žinai, pagalvoja, okei, aš dar galiu 2 metus sudeginti, bet, nu, gal tada žiūrim, ką mes, kur mes labiau galim save realizuoti, ne? Tu nejauti, kad tu kažką sparčiai mokaisi. Nejaučiu, kad aš sparčiai mokausi, ir kitas dalykas, aš nejaučiu, kad tai koreliuoja su mano, ambicijom, ko aš noriu, žinai, iš mokslo aš noriu ir tokio, žinai, ir rato, ir kažkokio tai, ir supratimo, ir tokio džezavimo, iš tikrųjų, ta vat mokslinė pasiekti. Tada žiūrim, ką mes turim. Turim ekonomiką. Gerai, ekonomika, VU. Ateinam ir vėl paskaita antram kurse, ateina dėstytojas, padeda permato tą plevelinę skaidrę, ne kompiuteris, plevelinę skaidrę, ten kažkas tai nupiešta, kažkokia grafika jau nublukė, ir jisai sako auditorijai 200 žmonių, vaikai, žinokit, galima šiais laikais prekiauti akcijų biržom įmonių akcijom.
Ir vėl toks smūgis. Mes jau užklasiniai veikloj, mes jau pirkom tuo metu ir Snoro, ir Rūkio banko, vienu turbūt sėkmingiausių įmonių Lietuvoj, akcijas ir žiūrėjom, ir tos techninius rodiklius žiūrėjom, ir taip to. Vėl kažkoks toks smūgis, žinai, kad tai nekoreliuoja. Aš suprantu, kad tai, na, jau ketvirti metai studijų ir jau atsiminės toj mano fizikai, draugai, diplomus. Ir tada, kas atsitiko, atsitiko tai, kad pradėjom žiūrinėtis, ką mes dar galim, ką mes turim iš alternatyvų, kad neužsiciklinti ten, ir radome Anglijoje Nottingham'o verslo mokykloje, Nottingham'o Trent universitete, studijas, tarptautinio verslo administravimo studijas, kur užskaitytų mums 2 metus iš mūsų fizikos, iš mano fizikos ir ekonomikos. Puiki galimybė. Nuvažiavom, nieko nelaukiam, grėbėm jauti už ragų, jauti ar ką ten, grėbė, už ragų, nuvažiavom ir realiai per 1 metus baigiam bakalaurą ir pavėlavom tik tai 1 metus. Tai realiai užtesėm visas studijas tik 5 metus, ne 4, kaip mano draugai fizikai. Pamoka labai paprasta. Pamoka ta, kad mes šitoj vietoj nenurimom ir pažiūrėjom, kad mums nekoreliuoja, nesiblaško. Patarimas čia studentam ateities pirmam kurse jau mest. Mokslus. Jeigu jauti, kad kažkas... Jeigu jauti, nes iš tikrųjų, čia kaip startuolių pasaulyje. Mano startuolių pasaulyje patarimai yra labai paprasti, kadangi startuoliai, jeigu jie nėra jau Facebook'o lygio susikorporatyvėję, kas realiai atsitiks su visais sėkmingais startuoliais, tai tu prisijungi prie jaunos komandos, daug chaoso, daug visko, bet tu pamatai, kaip tu judi. Ir per 3-6 mėnesius tikrai gali atpažinti, ar tai yra tas startuolis, kur bus ir ambicijos koreliuos su tavo, ar tai nebus tas, kur tiesiog, nieko, žinai, taip ir eisi tą pačią tokią vagą neeksponentiškai, gal to ir reikia kai kuriem. Taip ir su mokslais šitoj vietoj. Žodžiu, tas toks nesėkmės aspektas, jis tarsi ir sėkmės tokį prieskonį gauna, nes padėjo išbandyti, suprasti ir galiausiai netgi rasti būdą, kaip galima greičiau viską. Taip. Jeigu aš nebūčiau, mano studijų metimas tiek fizikos, tiek ekonomikos buvo patys sėkmingiausi pralaimėjimai. Vieni sėkmingesnių pralaimėjimų mano gyvenime. Tvarkoj, tiem, kas tik dabar įsijungia žinių radiją, noriu priminti, kad šiandien studijoje vieši Andrius Bičeika, Revolut verslo plėtros vadovas, ir mes su juo kalbam apie jo nesėkmes, kurios padėjo atrasti dalykus, kurių jisai galbūt iki tol nežinojo. Ir tos visos nesėkmės ir tas ėjimas per studijas, galiausiai studijų baigimas Jungtinėje karalystėje, tai buvo turbūt dar vienas toks jungiantis grandinės žiedas toj visoj karjeros ilgoj grandiniai į Revolut, ar ne? Taip. Kaip tas visas etapas toliau vystėsi? Buvo turbūt korporatyvinio šiek tiek darbo? Buvo. Ir korporatyvinis darbas šiuo atveju, tai po studijų buvo korporatyvinis darbas. Po studijų aš turėjau su universitetu, Nottingham'o Trent universitetas, jisai kaip ir daugelis Jungtinių karalysčių universitetų, turbūt ir Lietuvos universitetų, aš taip įsivaizduoju, niekada nebaigiu, nežinau kaip yra, turi tam tikrus ryšius su tam tikrom įmonėm. Tai ten buvo ryšys su 3M, viena didžiausių pasaulio gamintojų, tai buvo praktika Kanadoje. Aš jau turėjau realiai praktiką Kanadoje, turėjau grįžti į Lietuvą, susitvarkyti po gavimo diplomo iš Nottingham'o. Grįžau į Lietuvą, susitvarkyti visų dalykų. Ir ką tada pamačiau, čia vėl mes galim žiūrėti skirtingais kampais, bet eidamas Vokiečių gatve, aš turiu dar savaitę ar dvi Lietuvoje ir tada jau skrisiu į Kanadą, aš pamačiau, kokia nuostabi yra Lietuva. Bent jau iš žmogiškosios pusės. Buvo saulėta kaip šiandien, kaip dabar, kaip pastarosiam savaitėm ar mėnesiais šią vasarą. Ir pamačiau, kad kokia dar Kanada. Galima iš tikrųjų padžiazuoti ir pabandyti pridėtinę vertę ir tą tokį, žinai, sukurti čia.
Ne, tai, tai tada pradėjau darbą Euromonitor International. Per 4,5 metų berods pakeičiau gal irgi 4, 5, 6 pozicijas. Vėl čia turim duoti tokį disclaimerį, kaip sako, tokį įspėjimą, kad nu, ne, čia nėra receptas, nes dabar... Nepulkit visi išeidinėti iš savo darbų. Žinai, tai po laidos jau pirmadienį, žinai... Nedarbo lygis, jau ministras šneka, nedarbo lygis padidėjo Lietuvoje 2 gubai. Nebūtinai tai receptas, bet tai iš tikrųjų koreliuoja su mano gal iš paties to tokiu noru ir keitimosi prasme ir taip toliau, tai aš pakeidžiu gal 4 ar 5 pozicijas Euromonitorių per 4,5 metų ir išvažiavau tą patį Londoną ir vėl grįžau į Vilnių, žinai, ir korporacija, ir faina, ir komanda didelė. Ir tada vėl toks nepasinešimas, kad aš dabar vėl važiuoju korporacijai į priekį ir žiūriu, kiek... Tarsi kur... tokį saugų kelią pasirinkti. Jo, tarsi saugus kelią, žinai, dabar ateinančius 5 kokius metus, ar dar 10 ar 15, žinai, aš būsiu tenai ir važiuosiu taip. Bet palauk, atsitraukiam, pasižiūrim, ką mes turim. Ir tas mano atsitraukimas buvo taip vadinamas ir Anglijoje, ir užsienį, vakarų Europoje labai plačiai propaguojamas sabatinės vadinamos atostogos. Metų šio, mano atveju buvo 8 mėnesiai, nuo balandžio, kada geriau orai prasideda Lietuvoje iki, man atrodo, spalio pabaigos, kada jau lietus prasideda. Ir darimas tai, ką tu iš tikrųjų darytum, jeigu nereiktų eiti darbą, nu, va, tą korporatyvinę, ne taip, darbą. Taip. Tai yra vėl pomėgio auginimas, kas irgi savaime, gal tu per tos pomėgius atrasi kažką, va, bėgi, nu, sprendimas bėgio, žinai, nu, aišku, ten prisipirki 3 poras batų, ten 10 knygų ir žiūri, kas gavosi. Valgio gaminimas, fotografija, žinai, dviračiai, nu, draugai čia gal ir ne hobis. Atsitraukimas, pasižiūrėjimas, susidėliojimas tam tikrų dalykų, nes specialiai ateina tie dalykai, nes tu negali to sudėlioti per įprastas atostogas 2 ar 3 ar 4 reikia savaičių. Reikia atsijungti. Ir tas atsijungimas, ir tada žiūrim, ką turim. Ar mes grįžtam atgal į korporaciją, jeigu matom, kad kažkuri korporacija, ar tas pats Euromonitorius, ar kažkuri kita korporacija, tau gali kažką duoti ir koreliuoti su tavim, ar mes žiūrim, ką mes turim startuolių pasaulyje. Ir tuo metu, prieš 7 metus, ar rado Andrius kažką per tas atostogas, sužinosim po pertraukos, likite su Žinių radiju. Puikūs pralaimėjimai. Sveiki sugrįžę į Žinių radijo studiją, čia aš Gintaras Gimžauskas, o su manimi studijoje sėdi Andrius Bičeika, Revolut verslo plėtros vadovas. Ir kaip tik prieš pertrauką mes kalbėjom apie jo 8 mėnesių atostogas, per kurias jisai bandė atrasti iš naujo tarsi save ir suprasti, ar jam tinka labiau tas korporatyvinis saugus kelias, ar jis nori vėl kaip jam įprasta jau galbūt gyvenime viską mesti ir žengti beveik tokią nežinomybę. Tai kaip nutiko? Aš tas klausau gerai ir galvoju, ten mano ateities gal darbdaviai klausys šito įrašo ir galvoju, nu, šitas jaunuolis, nu, gal tuo metu jau nebebus jaunuolis, žinai, tai jau čia sunkiai su jau bus. Ir iš tikrųjų, tai buvo daugelio mano draugų prieš išeinant man į sabatinės atostogas, 8 mėnesiai jos iš viso truko, bet prieš išeinant, kol ką tu darai? Kodėl tu meti? Aš turėjau komandą, aš turėjau, nu, kaip ir išoriai atrodytų gerą darbą, tai, nu, ir jis ir buvo. Tai sėkmė, geras, jau pasiekta. Sėkmė, viskas. Jo, pasiekta. Ir tu paėmė ir nutraukė. Aha. Ir nutraukė. Ir kas atsitinka? Nenutraukdamas, tu nepamatysi kitų galimybių. Žinai, čia iš dalies yra tas toks sunku tą sprendimą priimti, ne, ir daugelis gal ir nepriimtų tokioj nežinomybei. Bet kas atsitiko, kaip ir sakiau, 8 mėnesiai darimas tai, ką tu sugalvoji daryti, tai ką darytum, jeigu nereiktų eiti į darbą. Ir sugrįžimas į darbo rinką, tokiu kampu, nebe saugiai į korporaciją,
kur tu maždaug įsivaizduoji, kas tavęs laukia vėl. Gal kilsi, gal lėčiau kilsi, gal greičiau karjeros laiptais ir kur tu gali atsidurti. Bet tuo metu buvo ten Ilja Laurso verslas naujai berods knyga ir visur ištapetuotas Vilnius buvo tos reklama ir pirmieji fondai ir praktika ir kiti fondai ir startupų ekosistema pradėjo kurtis ir labai buvo smagus laikas įsilieti į tą startupų visą bendruomenę jo, ir pažiūrėti, kas ten darosi, nes tas potencialas, jisai, žinai, tik pradėjo tuo metu aukti. Ir tu nutarėjai net į tą bendruomenę ir paieškoti tų savo sėkmių paieškoti ne tik sėkmių, bet paieškoti ir nesėkmių. Paieškoti tų pralaimėjimų, paieškoti pamokų. Nes čia yra... Ir kiek jų buvo? Nemažai buvo. Ne tai, kad nesėkmių buvo nemažai. Aš manau, kad ten tų įmonių iš tų visų mano bandytų ten pusė yra labai tokiam sėkmingam keli. Tai buvo 5 ar 6. Iki Revoluto buvo 5 ar 6. Dabar sunku suskaičiuoti, galima būtų. Tai vadinami startupai, ar ne? Startupai, ja. Ok, jeigu ne visus, tai koks buvo didžiausias, kaip čia, feilas, nesėkmė? Jo, didžiausias feilas, gal be pavadinimo, nors, aišku, nuėjo žmonės pamatys, didžiausias feilas buvo su vienu draugu, kurį aš pažinojau, jis buvo mano klasiokas, ir kitas, kuris buvo realiai savininkas tos startuolio, kitaip tariant, davė pinigus tos pradinius, bootstrappingą, čia jau tų anglizmų, tačiau kas žino, tie supranta. Susitikom ir sakom, neriam į taip vadinamą e-mediciną, e-health, nu, e-sveikatos tą visą didelę tą rinką. Tuo metu kaip tik vos pradėjus kilti, jinai buvo. Jo, vos pradėjus kilti. Šiaip, aišku, e-medicina, e-sveikata, jinai visą laiką buvo ant daug pasaulyje, kaip didelis toks, ne burbulas, bet toks trendas, ir dabar ypatingai ir tie visi ir Apple, ir Google. O tai susiję su technologijais sprendimais. Jo, technologijais ir taip, ir mes sukūrėm sprendimą, kaip sakai, turėjom tokį žaidimą, kuris padėtų reabilituoti po traumų tiek vaikus, tiek suaugus. Jiems nebereiktų važiuoti į poliklinikas darytis, tų pratimų. Gydytojas per atstumą galėtų nustatymus žaidimo pateikti ir žmogus judėtų per kompiuterį, per Xbox'o pagalbą, kur yra skaneris ir skenuoja viską. Ir kas atsitiko? Mes, aišku, sukūrėm tą taip vadinamą minimalų produktą, tą žaidimą iš vienos pusės tam vartotojui. Visur keliavom, kur tik įmanoma, ir Lietuvoje parodos, ir visur, ir pristatymai. Išoriškai mes atrodėm turbūt vienas sėkmingiausių, potencialiausių Lietuvos startuolių. Prezidentė žaidė žaidimą 2 kartus. Aha. 2 kartus, ne, tam, kas pusmetį po kartą. Ir spauda, ir tas vat išoriškai, žinai. Ir čia pamokos yra labai, labai tokios paprastos pamokos, jos yra pakankamai žinomas startuolių pasaulyje pamokos, nes iš tikrųjų startuoliam, kadangi jie kovoja prieš dideles korporacijas, dažniausiai, ne tik kovoja, bet bando, žinai, disruptinti sugriauti nusistovėjusią tvarką. Tas pats Revolutas, žinai, mes kovojam prieš bankinę struktūrą, kuri turi 1000 kartų daugiau pinigų. Išoriškai atrodo, kad jums labai irgi gerai ir žmonių, sekasi. Tai bent jau Revolut atveju ir išoriškai ir šiaip neblogai sekasi. Tai prieš tam e-medicinos, e-sveikatos startuolėje, realiai mes turėjom tą žaidimuką, kuris kartais lūždavo, kartais nelūždavo, bet prezidentė jisai suveikdavo, ne? Ir viešoje erdvė irgi. Spaudai irgi suveikdavo, išoriai mes atrodom labai, labai, labai sėkmingas. Viduj, žinai, kaip tu nusistatysi savo smegenį, žinai, nu kaip ir irgi, gal mes čia sėkmingas, žinai, važiuojam, hebra, we can do it. Just do it. Čia kaip tas yra irgi startuolių pasaulyje žinomas, nuvalkiotas jau terminas fake it till you make it. Galima iki kažkokio lygio pritraukti, iš tikrųjų. Ir kas tada atsitiko, mes galvojom, ok, jeigu norim išvažiuoti į platesnius vandenius, mums reikia pinigų, ne? Kadangi išoriškai viskas yra sustatyta, mes viduje irgi pasidėliojam tos vadinamos, žinai, prezentacijas ir tą visą tokį pateikimą.
Ir iš tikrųjų, kaip tu sakai, fake it until you make it, žinai. Nu, iš tikrųjų, smegenis taip dirba, kad tu važiuoji, tu žinai, tu per daug neracionalizuoji tam tikrų dalykų iki tam tikro momento. Ir iš tikrųjų atsirado investicinė sutartis ant stalo. Keliems šimtam tūkstančių eurų. O. Mes susitinkam trise, žinai. Ir taip, žinai, iš pradžių toks excitement, nu, toks susižavėjimas, viskas, tuo paimsim, dedam parašus, paimsim tos pinigus ir važiuojam, žinai, čia startupai nieko nėra geriau už startuolis. Ir ką mes padarėme, susėdam trise ir pagalvojam, palauk. Bet dabar mes puikiai žinom, žinai, tu toks atėjo tarsi toks eurekos kažkoks toks, žinai, nu, apšvietimas ar dar. Mes kaip ir esam... Mes tikim tuo produktu, bet realiai nelabai, ką, žinai, turim dar ką parodyt. Čia tų pinigų realiai užteks gal pusėj metų. Realiai mes neturim labai daug medicinos atstovų pas save, juos reiktų žiūrėti. Sritis yra pakankamai sudėtinga. Mes išsiaiškinam daug dalykų, kad mums reiktų netgi sertifikuoti tą mūsų žaidimą kaip medicininį įrankį, jeigu mes norėtumėm išeiti į tą segmentą, į kurį mes norim išeiti. Ir kas tada atsitiko, kas kiti gal pagalvotų, gal iš tikrųjų šia, nu, toks tikras failas. Mes atsisėdam, pagalvojam racionaliai ir žinai, kas sako? Neverta mums imti tų pinigų. Mes galim save įdarbinti iš tikrųjų gal visai kitose srityse, visai kitaip. Ir kas tada atsitiko iš tokio feilo, kur atrodytų, nu, investuotojai va dabar pasitikė, ne, vat imk tu ir daryk, irgi gali feilin, bet tu imk ir daryk. Mes pasakėme investuotojams savo tą visą, nu, racionalumą. Iš išorės gali atrodyti, kad, nežinau, ten perdegė hebra, išsigando gal. Išsigando, perdegė, bet realiai, kas atsitiko, mes priėmėm sprendimą, mes tą viską iškomunikavom tiem investuotojom, kuriem norėjo į mūsų investuot. Ir iš investuotojų pusės dar iki dabar, jau po 6 metų, sako, tai buvo vienas įspūdingesnių sprendimų. Labai, sako, toks suaugęs sprendimas. Sako, nes kiti, žinai, investuotojai, sako, nieko nėra blogiau investuotojai, kaip pasirašyti su kažkuo, kur iš tikrųjų hebra, kuri, nu, žmonės, kurie ten dirba, jau jie gal ir nutokia, kad jie nėra, žinai, pajėgus, bet jie vis tiek tą feikina ir realiai paskui matai, kad yra sudeginami pinigai. Tai mūsų atveju mes priėmėm tokį sprendimą, investuotojas liko beprotiškai patenkintas. Nes jūs jisai... nesavanaudiškai pasielgėt, ar visiškai, ne? Ir sako, wow, sako, jūs mūsų taupėt keletą šimtų tūkstančių eurų, ar litais dar ten buvo, ir sako, nerealiai, galvo... Tai gal mes galim kažką kito nuveikti? Aha. Iš karto... Abipusis pasitikėjimas atsirado. Iš karto atsirado abipusis pasitikėjimas ir mes dar su jais ir bendravom ir paskui ir darėm projektus ir tada netgi nepavykus projektui visai yra kitoks atsinešimas, nes yra, nu, iš tikrųjų tas, kad tu realiai, tu suvoki, ką tu darai. Tai šitoj vietoj tas buvo tokia iš tikrųjų pamoka. Iš dalies nesėkmė, gal mes tiesiog galėjom imti tos pinigus, sudeginti savo, pavažinėti, gal pasaulio pamatyti, gal dar kažką. Bet važiavimas toliau ir visi trys iš mūsų kuo puikiausiai išvažiavo toliau. Aš nuėjau į kitą startuolį. Ir dar kiti. Vienas nuėjo, nes jisai iš tikrųjų matėsi, kad yra susikoncentravęs. Nuėjo korporacija labai žinoma, labai sėkmingai tęsė savo korporacinę veiklą. Tas, kuris davė mūsų pinigus, kuris ir taip turėjo ten ne vieną verslą, kuris iš pradžių irgi galvojo, kodėl mes atsisakom, bet paskui jis sako, wow, čia sako, ir mano laiko sutaupėt, ir pinigų, ir sako, aš galėjau susikoncentruoti į kitus verslus, ir į naujus verslus, ir esamus verslus, ir išvažiuoti. Tai dėl, nebūtinai tai yra tokia taisyklė, tačiau iš tikrųjų daugelis, aš netgi dabar, vat, matydamas visą tą, daugelis startuolių Lietuvoje, matyčiau, kad ne vienas galėtų bandyti priimti panašų sprendimą ir iš tikrųjų išvažiuotų sėkmingesnis, negu stumdamas tą tokią naštą investicinę su dabartiniu startuoliu, kur jau realiai matomi ženklai yra, kad gal ir neišvažiuos. Gal čia neišvažiuos. Kaip ir studijų ir darbų atveju reikia pajausti tą turbūt panašiai. Laiką, kada reikia nutraukti viską panašiai, ir pereiti prie naujo kažkokio tai dalyko. Kaip startuolių pasaulyje ypatingai tiem techniniam startuoliai, kurie dirba su produktu, su programinė, software vadinamo, ne, programinės įrengus produktais, tai padarimas sprendimo vienokio ar kitokio, jis duoda tau ką? Duoda duomenų. Duoda duomenų. Ar kas tada vyksta, ne? Ar su produktu, ar su to. Tai mūsų, va, kiekvieno šitų atvejų, nutraukimas studijų, man duoda duomenų,
ar aš gerai padariau, ar blogai padariau, ir kur aš dabar judu su kitom, tarkim, studijom, ne? Taip. Ir kiekvienas tas va, toks žingsnis realiai yra duomenų surinkimas ir geresnio sprendimo priėmimas. Ar kažką, jeigu būtų galimybė keliauti atgal laiku, ar kažką bandytum pakeisti, patobulint? Ar geras tu esi klausimas. Laimingas ten, kur... Aš esu laimingas, čia vienas dalykas. Ir ar tu manai, kad jeigu nebūtų tų visų dalykų, tu nebūtum čia, kur esi? Nebūčiau. Žinok, jeigu nebūčiau priėmęs, gal aš ką galėčiau patobulinti, kaip ir minėjau, tiesiog praleidau tą stojimo etapą po pirmo kurso metimo, nes jau buvo ženklai, bet žinai, nu, išsigandęs, šiaulietis, atvažiavęs į Vilnių. Stereotipai dar spaudžia. Jo, tai žinai, ir ten vis tiek ne mano, dar tie pinigai uždirbti, senelis su mama ten krapšto paskutinius pinigus, kad mane išlaikytų. Ir dabar jiems paimti ir pasakyti, žiūrėkit, mėly senelį ir mamą, turiu, mečiau. Nu, mečiau, bet nenusiminkit, kad bus viskas gerai. Tai po pirmo kurso nepavykomės. Tai mano tie gailėjimasi, tai yra nebent aš būčiau 2 metus galėjęs įsilieti anksčiau gal ir startuolių pasaulio, ar į tą korporacinį pasaulį, jeigu aš būčiau tiek fiziką, tiek ekonomiką metęs po pirmo kurso, o nelaukęs po 2 kursų. Čia yra vienas dalykas. Visi kiti plius minus, aš manau, pataikyta su egzitu šeimų. Super. Kągi, Andriu, dėkui, kad užsukai į studiją, papasakojai net ne vieną, o kelias savo istorijas apie puikius pralaimėjimus. Tikiu, kad tai tave nuves dar toli ir dabartinė stotelė nėra paskutinė matyt, bet linkiu ir dabartinėse pareigose, kad viskas jums labai gerai sektųsi. Ačiū klausytojams, kurie klausė ir seka puikių pralaimėjimų laidas. Laidą vedžiau aš, Gintaras Gimžauskas, o studijoje viešėjo ir su manimi kalbėjo Andrius Bičeika, Revolut, verslo plėtros vadovas. Dėkui už dėmesį, priminsiu tik, kad šią laidą ir kitas laidas galite rasti Žinių radijo interneto svetainėje ziniuradijas.lt. Likite sveiki. Puikūs pralaimėjimai.